Dėl to, kad tu supikai, įsiplėskiai, įsiaudrinai, ne? Niekas nesakys, o, kad tu čia nevyriškai elgiesi, ne, ne. Nes pyktis yra vienintelė emocija, kuri yra leidžiama vyrui ir dėl kurios tu netapsi nevyriškas, ne? Seksizmas, feminizmas, lyčių lygybės, stereotipai. Bent kartą mums visiems yra tekę susidurti su šitais žodžiais. Tačiau ką jie reiškia ir kokią įtaką jie daro mums, jauniems žmonėms, paaugliams ir net vaikams? Atsakymus išgirsite šitame Food for Thought interviu su lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos ekspertu, dviejų knygų F žodis, kurio negalima minėti, ir Kodėl vyrai verkia autoriumi Donatu Paulausku. Tai diskusijos vertas epizodas. Labas, Donatai. Labas. Esi lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos ekspertas. Papasakok, ką veiki. Aš esu ekspertas gal dviejais klausimais. Vienas klausimas yra lyčių lygybė. Aha. Tai kalbant apie turinį, kai reikia tarnybą išreikšti kažkokią poziciją lyčių lygybės požiūriu, kai reikia išanalizuoti kažkokią situaciją arba apskritai sekti padėti, kaip klostosi lyčių lygybė Lietuvoje, tai aš esu tas pirmas žmogus, kuris na, tarsi yra atsakingas už šitą klausimą. Kita kryptis mano darbo yra komunikacija, nes aš dirbu komunikacijos skyriui, tai didžioji dalis na, to viešo kalbėjimo žiniasklaidoje, kurį atliekame mes kaip institucija, yra iš dalies ir mano darbas. Tai yra atstovauti organizaciją, instituciją, viešumai žiniasklaidai. Tai tave galima dažnai pamatyti per televiziją, per radiją. Taip, ne visada savo noru, bet tenka. O kaip pasiekė šitą poziciją? Nu čia kaip pažiūrės iš tikrųjų. Jeigu taip labiau atitolant ir žiūrint iš aukštesnio žvilgsnio, tai kažkaip visada nusekliai ėjau link šitos temos ir nors, pavyzdžiui, bakalauro mano studijos visiškai nesusijusios su to, ką aš dabar darau, mano magistro studijos yra tai, kas atspindi mano dabartinę veiklą. Bet net ir į tas bakalauro studijos pasižiūrėjęs, aš matau, kad visur buvo ta linija eiti link lyčių lygybės temos, link būtent šito klausimo, link socialinio teisingumo, socialinės lygybės. O tai kokį bakalauro baigėjai? Va taip ir gal, kad paklausi. Aš baigiau viešą administravimą. Aha. Jo. Tai dabar tau su komunikacija siejas, ne darbė? Man siejas su to, kad aš esu valstybės tarnautas dabar, kaip pagrindinis mano darbas. O viešas administravimas iš esmės yra valstybės tarnyba. Tai per tą pusę siejasi, bet, pavyzdžiui, mano bakalaurinis darbas buvo apie feminizmą. Buvo prezidentės Dalios Grybauskaitės valdymo vertinimas feministiniu aspektu. Žodžiu, aš ten sugebėjau va taip eiti toje studijų programoje pasirinkęs savo kryptį. Tai aš tą kažkaip liniją tiesiau ir toliau ir tiesiog labai, labai manau, kad sėkmingai susiklostė, kad aš dabar vat, užimu tokią poziciją, kokią aš užimu. O tai pala magistrą ką baigėjai? O magistrą aš lyčių studijas. O Lietuvoje? Ne, ne Lietuvoje. Užsienį? Vengrijoje. Vidurio Europos universitete. Aišku. O kuo norėjai būti, kai buvai mažas? Ai, kad ten aš... Kaip ir savo tokio tikslios svajonės, konkretaus noro aš neturėjau. Kažką atsimenu labai banalaus, tam policininkas, tam gaisininkas, nu, bet iš tų... Ką primesdavo, kas jo, būdavo? Kas tuo metu būdavo madinga sakyti, kad tu nori būti žaugęs, tai aš tą ir sakydavau. Kažkaip man tas klausimas visada atrodė toksai feikinis. Nei tiem žmonėm būdavo įdomu, kai jie klausdavo, ko tu nori būti žaugęs. Ypač kai tu 9 metų esi. Tai, ir čia toks kažkoks teatras, žinai, kur tavęs tarsi klausi ir tu tarsi turi atsakyti. Ir jie tarsi turi domėtis. Jo, nu vat, tai kažkaip aš neturėjau konkrečios svajonės, ko aš noriu būti žaugęs. Ok, kadangi kalbėsim lyčių stereotipų tema, noriu paklausti apie tavo vaikystę, aišku, jeigu tu nori atsakyti. Kokioj šeimos aplinkoje užaugai?
Sudėtingoj, nes aš turbūt užaugau tokio aplinkoje, kuri iliustravo visiškai priešingus dalykus, negu kad aš dabar darau. Tai mano šeimoje, pavyzdžiui, lyčių lygybės, nu, ten nebuvo praktiškai nei kvapo. Ir matyt, tai yra irgi viena iš priežasčių, kodėl aš susidomėjau vėliau šitų klausimų. Aišku, iš pat pradžių, kai aš labai natūraliai pradėjau domėtis šitą problematiką, man atrodo, kad nu, man šiaip įdomu, man čia vat, kaip smalsiam žmogui įdomu va, tokias rytis, ne, aš čia paskui ir akademiškai pradėjau domėtis. Ir aš niekad nesurišau, nors dabar atrodo labai keista, ne, nu, kaip nesurišau, nu, aš niekad nesurišau, kad čia iš tiesų pagrindinis motivatorius, dėl kurio aš domiuosi šitą temą, yra būtent tai, kad mano šeimoje tos lyčių lygybės nebuvo. Nu, ir ten tie santykiai tarp mamos ir mano patėvio, nu, jie buvo tikrai tokie labai klasikiniai ir klasikiniai ta blogaja prasme, nes nu, visa gale buvo iš esmės mano patėvio rankose, sprendimai mano patėvio, mama buvo toks antrailis asmo šeimoje, kuris ten sutvarko, kuris padaro tai, ką reikia padaryti. Ir dėl to aš mačiau gal tokį vat, ir iškreiptą modelį iš tikrųjų šeimos, kur vienas žmogus yra visiškai tuščia vieta, o kitas yra tas, kuris, nežinau, vergas, kaip bosas. Ai, tai, tas anas. Jo, tas tuščia vieta kaip taip. Vergas, o čia dominuojantis žmogus. O kaip tu savai vardintum šitoje padėtyje šeimos? Tuo metu? Aš nežinau, tuo metu aš buvau tiesiog toksai pasiklydęs vaikas, iš esmės, bandantis suprasti, kodėl vyksta tai, kas vyksta. Ir aš, pavyzdžiui, patyriau smurtą iš patėvio nu, tam tikrų vaikystės momentų. Ne visą laiką tai tęsiasi. Ir aš tiesiog buvo toks gal kažkoks nuoširdus nesupratimas, kas čia vyksta, kodėl vyksta tai mano šeimoje, gal kažkas čia su mano šeima yra ne taip. Nu, buvo toks nesupratimas. Bet tuo metu, kai tu gyveni tiesiog tokio aplinkoje, tu per daug toli nekeli tų klausimų, nu, nes tai yra aplinka, kurią tu kvepuoji. Ne, tai ir nežinai, kaip kitose aplinkose. Jo, ir tu nežinai, ir atrodo, kad dabar aš atsisėdęs, kai aš pagalvoju, arba kai pradedu rašyti apie tą savo vaikystės patirtis, aš galvoju, dieve, taigi aš galėjau kreiptis kažkur, skambint kažkam, žinai. Bet tada gyvenimas buvo kitoks. Nu, aš pasakysiu, kad 90-ais aš gimiau, tai va čia, sakykim, kad neatrodytų labai vėlus tas Wild metas. Wild 90s. Taip, bet iš esmės tai buvo 2000-ieji metai. Ir tuo metu net nebuvo tokio supratimo, kad kažkas gali kažkur tik kreiptis dėl to, kad patiria būtent tokius dalykus šeimoje. Tai aš toks be gelbėjimos ir rato buvau tiesiog. Esi jau netgi 2 knygų autorius. Ir iš tikrųjų skaičiau tavo knygą Feminizmo žodis, kurio negalima minėti. Todėl, jeigu nebūčiau skaičius šitos knygos, nebūčiau paklausęs apie tavo padėtį, apie tavo vaikystę. Nes irgi vat, prisimenu, kad jinai sunkiau buvo. Ir man labai įsiminė asmeninė tavo istorija, kurią aprašiai, kaip būdamas 9-8 metų, ten tiksliai neprisimenu, paprašiai mamos slaptai, kad nupirktų tau lėlių namą. Tai Barbių namą. Taip. Įdomu būtų išgirsti dar daugiau pavyzdžių iš tavo pačio gyvenimo, kur norėjai kažko, bet žinojai, kad tai prieštarauja vyriškumui. Čia labai geras klausimas, bet jis man per sudėtingas. Nes, žinai, kai tu pradėjom apie tą šeimą, tai kai tu išgyveni tokias krizinės patirtis vaikystėj, tai tau reikia labai daug pastangų, kad tu tą apskritai momentą ir tą laikotarpį iškrapštytum į dabartinę savo atmintį. Tai tai, ką, pavyzdžiui, aš aprašau knygose, man reikia labai didelių pastangų, kad aš prisiminčiau apskritai ką nors apie savo vaikystę. Ir tai yra dėl to, kad mano atmintis iš esmės blokuoja tas negatyves patirtis, kurios tenai buvo. Nes aš kiek save prisimenu, aš visą laiką norėjau pabėgti nuo tos šeimos, ne, kažkur tai. Tiesiogiai neperkelti, neprasme, nesvarbu. Bet
matyt, stengdamasis, visada būdamas tokioj parengty savo sąmonė, ne, tu natūralu, kad tu tiesiog užblokuoji dalį visų tų išgyvenimų, kurie tau yra nemalonus. Ir, pavyzdžiui, jeigu man dabar, nu, priremiai dabar prie sienos ir sakai, pasakyk, ir aš, žinok, neatsimenu, bet aš tiesiog atsimenu tuos jausmus, kad buvo tokių jausmų, kada tu esi nepritampantis, kad kažkas tau iš tikrųjų atrodo nelogiškai ir netinka tau kaip asmenybei, ir tu tada bandai kažkaip išvengti to arba vis tiek tą gauti, ar ne, nepakliūdamas kažkokius pastus. Čia labai sudėtingas klausimas ir aš konkretus atsakymą dabar tau nepasakysiu. Viskas gerai. Aš ta prasme suprantu visiškai pilnai tave, nes kai reikia pavyzdžių, man užsiblokuoja irgi atmintis. Tai tada kylam prie kitos knygos, kurią visiškai neseniai išleidai, tai yra Kam reikalingi verkiantys vyrai, su tokiu klausimu, kuris kelia dar daugiau klausimų. Ir vienas iš tų man pagrindinių kylančių klausimų, ar vaikinai apskritai moka verkti, nes tai yra labai labai retas reiškinys viešumoje. Kas lėmė, kad berniukams, o vėliau ir vyrams negalima verkti? Kas tai lėmė? Kodėl čia jie nemoka klausimai. Verkti? Mhm. Tai jie šiaip moka verkti. Nes jie turi tas visus biologinius parametrus, kuriais galima verkti. Bet vat aš iš tos, žinai, stereotipinės pusės jo. Klausiu. Kodėl? Nu, tai, nes tai yra susiję būtent su labai siaurai suprantamu stereotipiniu vyro įvaizdžiu. Mhm. Kas, ką tu turi turėti, kad būtum pripažintas kaip tikras vyras? Tai gebėjimas verkti, rodyti emocijas, rodyti savo silpnumą, pripažinti, kad tu esi pažeidžiamas, kaip ir visi kiti žmonės, neįeina į tradicinio vyriškumo supratimą. Ir tradicinis vyriškumas įprastai yra tai, kas vertinama mūsų visuomenėje. Ne? Tai savaime aišku, kad ašaros nėra tai, kas vertinga vyrų tarpe, mūsų visuomenės akimis žvelgiant. Moteriška tai. Taip, tai yra moteriška, tai jo, čia tokia zona, kur vyrai geriau nežengia, nes nu, kažkas gali įvykti, ko neturėtų įvykti. Tai būtent dėl to, kad pats ašarų failas, ane, kaip toks tema, yra išstumta iš vyriškos tapatybės, tai mes dėl to ir nu, draudžiam patį savo verkti, sudrausminam, kai kiti verkia, ypatingai tie maži berniukai, taip, taip, ne, kurios mes auklėjom. Neverk būk vyras. Taip, net nebandyk žodžiu eiti į tą zoną. Tai būtent dėl to, kad vyriška tapatybė yra kažkoks robotiškas darinys, ne, kur mes labai mažai paliekam žmogiškumo aspektų ir labai daug tokio šaltos geležies, šalto tokio logiško, antžmogiško kažkokio pagrindo. O kas lemia, vat, būtent tas negalėjimas verkti, neleidimas verkti nuo pat vaikystės, ką tai lemia besivystančiam vaikinui? Ta prasme, kokias charakterio savybės tai lemia ateityje? Kokios išsivysto charakterio savybės? Jo, tai jeigu mes užspaudžiame tai, kas yra natūralu, ar ne? Nes ašaras yra natūralu. Kaip aš ir sakiau, tu tiesiog mes visi mokam verkti ir mes visi verkiam ir tie patys vyrai ir berniukai verkia, tik tai tada, kai niekas nemato. Tai šitas dalykas. Bet jeigu tu slepi, jeigu tu gniauži, jeigu tu stengiasi tai, kas susikaupė tau akysę, susigražinti atgal, ne, kad neparodytum, kad neiškristų nedaug dėjo nei viena ta šarėlė, tai tada tu tiesiog anuliuoji šitą dimensiją savyje ir vienintelė, nežinau, emocijų išraiškos forma, kuri yra legali, yra pyktis. Agresija. Ne? Taip, agresija. Pykti yra vyriška. Jo, būti agresyviam. Kovoti. Niekas tavęs nepavadins nevyriškų dėl to, kad tu kažkam trenkiai, dėl to, kad tu supikai, įsiplėskiai, įsiaudrinai, ne? Niekas nesakys, o, kaip tu čia nevyriškai elgiesi, ne, ne. Nes pyktis yra vienintelė emocija, kuri yra leidžiama vyrui ir dėl kurios tu netapsi nevyriškas, ne. Tai vadinasi, mes jų emocijų pasaulių susiaurinam iki to vieno aspekto. Tai nu, mes paskui žinom, kad turim problemų ir su vyru apskritai emociniu raštingumu. Ne? Jie ateina pas psichologą į kabinetą ir nesugeba apibrėžti savo emocijų. Nu, ir tai yra labai suprantama, nes jie tų emocijų nepažįsta. Kaip jie gali įvardinti, ką jie jaučia,
jeigu jie jų niekada, jiems nebuvo leidžiama jų na, normaliai jausti. Tai mes turim tokius vyrus, kurie nepažįsta savo emocijų, nepažįsta savo emocinių pasaulio, su kitais negali turėti tokio santykio, kuris būtų adekvatus. Mes turim paskui tą depresiškumą, mes turim, nu galiausiai čia jau einant labai kraštutinumų, savižudybės turim. Mhm. Nes savižudybė irgi yra apie emocinę sveikatą. Taip. Ir apie tai, kad tais momentais, kai tau labiausiai reikia pagalbos iš šalies, tu nesikreipi. Tu nusprendi viską išspręsti vienu veiksmu. Ne? Tai mes vyrus irgi suprantam kaip tos, kurie turėtų savo problemas išsispręsti patys. Ieškoti pagalbos yra nevyriška. Ieškojimas pagalbos reiškia, kad tu esi per silpnas išspręsti savo problemas. O vyrai savo reikalus turi susitvarkyti patys. Tai gal kažkam pasirodys, kad čia aš taip šaržuoju šiek tiek, bet tikrai to yra dar labai daug. Taip, tikrai to daug. Ir vis dar auginami taip vaikai yra. Tai aišku, kad auginami. Ir dabar kaip tik vat, vakar ir užvakar buvau susitikęs su moksleiviais iš kažkokios moksleivių organizacijos ir mes kalbėjom apie šitus klausimus. Mhm. Ir jie patys pasakojo, kad nu, taip jie vaikystėje irgi su tuo susidūrė, kad iš mokytojų jie labai tos stereotipus jaučia ateinančius. Ir kad lyčių lygybė irgi yra tokia vis dar tabu tema, kur iš jos galima tik tai pasijuokti, bet ne kažkaip rimtai kažko paklausti ar pasitarti ar padiskutuoti, kažkokio pajokų tema. Tai aš galvojau, kad gal šiek tiek pasikeitė laikai nuo tų, kuriais aš brendau, bet panašu, kad problemos atsikartoja ir tarp dabartinio jaunimo. Kas yra stereotipas? Stereotipas yra kraštutinis, jeigu mes kalbame apie lyčių stereotipą, tai yra kraštutinis vyro ir moters įvaizdis, kuriuo mes tikime kaip vieninteliu gyvenimo scenarijumi, kuriuo turėtų sekti vyras arba moteris. Mhm. Ir labai tą svarbu suprasti, kad iki galo suprastume, kad stereotipas nėra tiesiog visų vyrų ir moterų elgesio vidurkis. Kad tai nėra vyrų elgesio vidurkis, vyrų stereotipai, ne? Kad tai yra kraštutinės formos. Nes jeigu mes sudedam visus vyrus į krūvą, mes pamatom, kad jie yra labai skirtingi, labai įvairūs. Jie yra savaip žmogiški, savaip stiprų, savaip silpni ir taip toliau, ir taip toliau. Ir jeigu mes išvedam vidurkį, mes gaunam būtent tokią neutralią asmenybę, ne, kuri nėra nei super vyriška, nei super moteriška. Žmogiška. Žmogiška, taip. Tą patį rezultatą gautume padarę ir su moterų grupė, jeigu mes jas visas sudėtume į grupę. Bet stereotipas būtent nėra vidurkis. Stereotipas yra kraštutinumas, ryškiausi tos grupės bruožai. Tai vat būtent dėl to mes kalbame apie vyriškumą, kaip apie super stiprų herojų, ar ne, kuris visada nugali, kuris atneša gėrį finansus į šeimą, kuris ir valdo šeimą to pačiu, nes jis įdeda tenai kapšelį, ne, pinigų. Tai, vat, gal taip apibrėžčiau. O kaip jie atsiranda tada? Nu, tai klausimas toks iš esvės labai gilus, kaip stereotipai atsiranda. Turbūt čia reiktų kaltinti ir mūsų mąstymo tradiciją. Aha. Nes, čia jau nekalbant dabar apie lyčių konkrečiai stereotipus, stereotipai mums padeda supaprastinti pasaulį, kai jis yra super sudėtingas. Nes iš tikrųjų, jeigu mes bandytume suvokti savo pasaulį tokį, koks jis yra, su visais savo komplikuotumais, sudėtingais elementais, ane? Dabar jau biškai einam ten giliau, šituo visų dalykų, tai mes, nu, tiesiog nefunkcionuotume ir nemastytume taip efektyviai, kaip mes tą darom šiandien. Tam, kad mes suprastume sudėtingumus pasaulio, mums reikalingi stereotipai. Tai stereotipas yra, nežinau, kad tu per žalią šviesą gali važiuoti automobiliu per sankryžą. Ne? Tai yra stereotipas. Ne? Nes jeigu tu galvotum, aha, žalia šviesa, o tai o ka, šviesa kaip čia lūšta, ne? Ar čia tikrai yra žalia? Supranti? Okay. Mes, arba, nežinau, eini į parduotuvę ir tenai yra salės darbuotojas, tarkim, maksimai, apsirengęs lemenę kažkokią ryškį ir tu jau, kai tu ieškosi to darbuotojo, tu pamatysi žmogus su lemenė ir tu eisi šalia jo, ne? Kad tu paklausim. Tai čia yra stereotipas, kad salės darbuotojas būtinai atrodys taip ir ne kitaip ir tau palengvina gyvenimą.
Tai. Taip, vos sukonkretinant, apibendrinant, tai kai kurie stereotipai mūsų gyvenime tampa taisyklėmis. Taip, taisyklėmis ir stereotipas, jau kai mes pereiname lyčių klausimus, stereotipas dar atsineša tokį, apskritai, kai kalbam apie žmonių socialinį gyvenimą. Tada stereotipas įgauna normatyvumą. Tai reiškia, kad jis ne tik pasako, kaip ale vyrai turi, kaip vyrai elgiasi, atrodo, gyvena, bet jis taip pasako, kaip jie turi, privalo elgtis. Tai reiškia, atsiranda ta normatyvi dimensija, ne, kada... Ne tai kaip jie nori, bet jo, kaip kad turi. Tarsi stereotipas supaprastina ir apibūdina pasaulį, bet tuo pačiu susiformuoja ir būtent, kaip tu sakai, taisyklę, kad tikras vyras turi, tikras vyras privalo elgtis taip ir taip, atrodyti taip ir taip. Tai kai mes kalbam apie savo būtinį gyvenimą, stereotipai yra gerai ir paprastai jie neturi to normatyvumo. Kai mes perkeliam į lyčių arba tokius jau sudėtingesnius socialinius reikalus ir santykius, tada atsiranda šita normalumo, normatyvumo dimensija, klausimas, aspektas ir dėl to mes nukenčiam paskui, nes gaunam taisyklės, kurių privalom laikytis paskui visą gyvenimą. Ir po to tampam nelaimingi. Taip, nes jos yra labai siauros. Taip, ir, sad story. Ir aš, žinai, dar būna tokie klausimai, o tai tada gal reikia iš viso atsisakyti stereotipų, ar mes įmanoma gyventi be stereotipų. Aš manau, kad praktiškai neįmanoma ir aš nemanau, kad absoliučiai visas taisyklės reikia mesti iš šiukšlių dėžę, ne, nes jau va tų taisyklių. Tikrai ne, aš manau, kad tos taisyklės mes turėtume jas didint, platint ir pabandyti ten įdėti kuo daugiau. Neįrėmint per daug. Jo, neįrėmint ir pridėti ten tiek visko, kad tie rėmai nu, taip išsiskleistų ir subliūkštų. Ir būtent tokiu keliu, man atrodo, mes efektyviau judėsim link to tolerancijos klausimo, kad būtume labiau atviresni, o ne eidami tuo keliu, kad dabar atsisakom visko, visų kategorijų, stereotipai blogis, amen, uždarom ir gyvenom. Ne? Liktai tai būtų įmanoma, tai neįmanoma. Mini story time norėčiau padaryti su tavim. Papasakok, kokį pavyzdį, kuriame moteris siekia savo tikslų, kurie visiškai netiko lyčių normų. Kas jį ir ko jį siekia? Ar turi tokį pavyzdį pasidalinti? Moterį, kuri netitiko Lyčių normų. Lyčių normų. Jo, jos tikslai netitiko lyčių normų, ką jinai veikia gyvenime. Kažkaip šovė vienas vardas į galą, tai gal daug negalvosiu. Aš jau domiuosi labai su frazizmo istorija, tai yra moterų kovojusių už balsavimo teisės. Ir Emmeline Pankhurst tai yra tokia garsi sufražistė, kuri gyveno Didžiojo Britanijoje ir buvo tenai moterų lyderė būtent šitų judėjimų. Ir jinai įkvėpė tokį labai labai radikalų moterų judėjimą už balsavimo teisės. Ir jinai jį įkūrė tada, kai visos kitos, visi kiti moterų judėjimai jau praktiškai nepasisekė, nes ten anksčiau buvo bandoma šviesti visuomenę, gražiai kalbėti su politikais, įtikinėti juos, ne, nes tuo metu balsavimo teisų moteris neturėjo, čia reikia pridurti. Tai jinai sakė, fuck it, niekas nepavyks, čia mes taip nepadarysim jokio progreso, 50 metų varėm šitą vagą, ne? Ir dabar reikia visiškai kitokių priemonių. Ir jinai įkūrė tokią organizaciją, kuri buvo labai radikali tuo metu. Tai jinai kartu su savo bendražygiams sprogdindavo valdžios pastatus, be žmonių ten, aišku. Jinai kirpdavo telegrafo laidus tam, kad sutrikdytų visą ryšį mieste. Jinai daužydavo langus vyriausybės, jinai protestuodavo, prisirakindavo prie tvorų, prie grotų tam, kad galėtų protestuoti ir jos neišvežtų policiją per anksti. Žodžiu, kaip dabar pavadintų, pasiūtusi boba buvo. Jo, turbūt, kad taip. Tai jeigu dabar mes pavadintume taip, tai įsivaizduok, kaip mes pavadintume va tais 1900-aisiais maždaug, ne, kai jinai gyveno. Tai tada tai buvo persona, kuri iš tikrųjų kėlė labai daug... Persona non grata. Jo, labai daug klausimų, labai daug pasipiktinimo ir jinai buvo tikrai, tokia, kaip pasakyti, tradicinė moteris, o tradiciškai moteriška labai, bet jinai buvo, jos mąstymas buvo labai radikalus
Ir tuo metu jinai buvo tikra maištininkė. Tai vat aš gal šitą pavyzdį iškelčiau, nes jeigu mes kalbame apie 19 amžiaus pabaigą, tai moterys maištininkės, nu, tai čia buvo didžiausias tabu. Mes neįsivaizduodom tada, kad moteris gali išeiti į gatvę ir skaldyti politinės kalbas kažkokias. Tai Emmeline Pankhurst, tai čia buvo visiškai visiškas, žodžiu, rock'n'rollas. Tai tuo pačiu gal turi pasidalinti kažkokiu ir vyrišku pavyzdžiu. Vyras, kuris nesilaikė normatyvų vyriškumo ir siekė savo tikslų, kokių norėjo. Geras klausimas. Man atrodo, kad mes tokių vyrų turim gerokai mažiau negu moterų. Aš ir taip kažkaip įsivaizduoju. Tikrai. Nors, čia aišku, klausimas, kam tos lyčių normos yra griežtesnės. Man atrodo, kad kartais vyrams jos yra griežtesnės, nes vyriškumas tarsi yra labiau vertinamas mūsų visuomenėje ir tada, kai tu nusižengi jam, tai tave baudžia labiau, nes tu pažydi vertingesnę normą. Bet aš dabar galvoju, galbūt dėl to mes žinom tiek mažai tokių pavyzdžių. O pavyzdžiui, pats, tau teko kažkokiu tai kryžiaus keliu, nu, ta prasme, tokių neigiamų nuomonių pereiti dėl to, kuo dirbi dabar? Tai jo, teko. Bet dabar gal jau mažiau iš tikrųjų kreipiu dėmesio ir netgi stengiuosi neskaityti komentarų, tokių atsiliepimų, Facebook'o ten visokių kovų, bet nu, neseniai užmačiau tokią vieną srautą apie save, tai vėl sugrįžo toks kažkoks tas jausmas, nu, kad tai nėra faina, nes aš ilgą laiką tiesiog ignoravau tą visą dalyką. Bet jo, kai kalbi tokia tema, atsiranda lyčių lygybės tema, atsiranda labai daug žmonių, kurie tiesiog, na, ne tai, kad nori labai griežtai ginčyti su tavim argumentų kalba, bet kurie tiesiog ieško bet kokio elemento, dėl kurio galėtų diskredituoti tave kažkaip. Tai, ne? Tai pavyzdžiui, paskutinis rentas apie mane buvo Facebook'e, kad aš buvau labam ryte ir kalbėjau apie savo knygą, apie vyriškumo stereotipus. Nu ir Facebook'e buvo įmesta tiesiog mano foto su... Tiesiog foto iš nufotkinto televizorius, ne? Kur aš tiesiog stoviu, va taip, kaip aš dabar atrodo, ne, su va tokio ilgio plaukais. Ir apačioj ten prierašas labo ryto, kad vyriškumas turėjo tipai, nu kažkas tokio, visiškai nekontroversiška, bet diskusija užsikūrė apie tai, kaip nevyriškas vyras, ilgaplaukis vyras, gali kalbėti apie vyriškumą stereotipą. Ai, mačiau jo. Jo, tai tada tu galvoji, tai aš mielai gal, nu tiesa, nelabai mielai, bet padiskutuočiau apie lyčių normas su jumis, argumentų kalba, pasimėtikim statistikom, nežinau kažkuo tai, bet kai ateina ir pasako, kad vien dėl to, kad tu turi ilgus plaukus, tu kalbi nesąmonės, ne? Ir tu nesupranti, apie ką kalbi, kai kalbi apie vyrus. Nu, tai čia yra absurdas. Tai vat, tokių nesąmonės. Tai prisiminkim, tie visi Metallicos atlikėjai ir rockeriai su ilgais plaukais jo. Yra. Tai vieną komentarą aš mačiau, kad o kas čia negerai, kad vaikinas atrodo kaip Johnas Lennonas? Grimai! Tai vat, tai aš, ne, nu, vat, sakau, susiduriu turbūt su tokiom nesąmonėm, kai bandau iš esmės perduoti labai svarbią žinią. Labai gerą temą priėmom, nes kaip tik sekantis klausimas apie tai yra, kaip mažiau kreipti dėmesio į lūkesčius, prieštaravimus iš kitų, siekiant savo tikslų. Nes kaip ir dabar girdžiu ir manau, kad tikrai turi asmeninės patirties tame. Nu, čia aš nepatarėjau šitų klausimų. Tikrai nežinau. Kaip... O tai gal kažkokių pavyzdžių turi iš kitų girdėjęs, kaip jie nekreipia ir siekia. Tiesiog ignoruoja, žinok. Jeigu kalbant apie tokius žmonės, kurie, tarkim, pavyzdžiui, yra žymesni ir kalba lyčių lygybės temom, tai jie susilaukia tokio heito, ne, asmeninio polimo. Tie ekspertai, kurie tiesiog, nu,
komentuoja, nėra labai žinomi, bet pasisako karts nuo karto, tai jie gauna tas atakas nepersonalizuotas tokias. Nu, nes čia kažkoks ekspertas vienas kitas atėjo, praėjo, nesvarbu. Tai kaip atsilaikyti, aš tiesą, kad neturiu, žinok, patarimo jokio. Aš tai čia sakau, labai geras tas, kad ignoruoti tiesiog. Ignoruoti, bet aš nenoriu, kad universaliai šitas būtų patarimas priimamas. Mhm. Ne visada, nu, pavyzdžiui, patyčių situacija realiam gyvenime, ne? Aš nežinau, ar ignoravimas yra geras įrankis. Aš atsimenu pats, beje, kažkada irgi gal vidurinėj mokykloj. Žodžiu, aš dabar net nepasakosiu, nes ten nesąmonė kažkokie, dėl ko aš ten buvau, iš manęs buvo pasityčiota. Ir man kita draugė to viso veiksmo akimirkoje, kai iš manęs tyčiasi ten kažkokie bernai, sakė, nekreip dėmesio, žinai, nu, tipo, ignoruok tu ten, nereaguok, žinai. Ir aš ten stoviu toks ignoruodamas, bandydamas ignoruot. Ir aš suprantu, kad ne, čia tiesiog jie mato kaip tuščią lentą, ant kurios dar galima labai daug parašyti visko. Okay. Tai aš nemanau, kad ignoravimas yra gerai, kai tu susiduri su kažkokiu smurtu, psichologiniu smurtu, spaudimu. Reikia blemba kovoti už save kažkaip. Bet internetiniai erdvėjai, tas ignoravimas, man atrodo, kartais pasiteisina, nes aš turbūt daug labiau nervinčiaus ir prarašiu ten daugiau sveiko proto, jeigu aš ten kiekvieną tą pašnekėjimą dar ten rašyčiau ir kovočiau ir bandyčiau įrodyti kažką. Tai internetiniai erdvėjai turbūt, jeigu yra tokios sąlygos, kai tu gali ignoruoti, užbanint, už ten nežinau. Ištrinti komentarus. Ištrinti, jo, kiti stebisi, kodėl tu nediskutuoji, pas to, kaip nėra demokratijos Facebook'e, tu čia kaip, žinai, autoritaras užsidarė savam burbule. Kodėl aš turėčiau priimti žmonės, kurie ten... Jo, ir taigi tavo, tai yra asmeninis profilis, kaip tu nori, taip ir valdai. Ateitų pas mane į namus ir, nežinau, prikakintų ant kilimo, ne, ką aš sakytų, ne. Padiskutuojam. Man čia nemalonu, tai buvo, bet mes galim padiskutuoti. Paprastai paaiškink, kas yra feminizmas. Žinau, kad gali ties tom išsiplėsti, tau dabar gerai, užduotis neišsiplėsti. Labai gerai, kad šitą pasakėjai paprastai vaiškinti. Tai, bet kaip paprastai pasakyti, tai neužtenka paskui, žinok, čia nėra gero atsakymą. Aukso viduriuką. Tai feminizmas iš esmės yra toksai judėjimas. Judėjimas. Žmonių judėjimas. Tai žmonių judėjimas. Už lyčių lygybę, bet mes turim suprasti, kad tai yra už ekonominę, už politinę, už kultūrinę, socialinę žmonių lygybę. Ir būtent aš nepaminėjau žodžio biologinę lygybę, ne, nes labai daug randu vis dar to nesupratimo, kad feministės ir apskritai apie lyčių lygybę kalbantys žmonės nori suvienodinti vyrus ir moteris ir iš esmės padaryti taip, kad jie taptų biologiškai panašus, arba vienodė, arba kad vyrai galėtų gimdyti ir žindyti. Mhm. Nu, vis dar kyla tokių diskusijų, tai aš visada sakau, kad mums neįdomi biologija, nu, tiem, kurie kalba apie feminizmą. Mums įdomu nelygybė, kuri pasireiškia mūsų socialiniam gyvenimui, mūsų toje aplinkoje. Tai mes nenorim suvienodinti vyrų ir moterų, tai yra neįmanoma. Kad ir kaip mes stengtumėmės, tai yra neįmanoma ir palikim šitą nuo šalį. Tai va, trumpas atsakymas. Pasistengiai. Išlaikyti. Galėsi iškirpti ten tos kitus per ilgus. Kodėl save laikai feministu? Tu esi vyras. Tai jo, bet kaip aš įrašiau savo knygoj, aš iš tikrųjų nedarau niekam paslaugos. Kalbėdamas apie feminizmą ir būdamas feministu, aš iš esmės galvoju ir apie save, ir apie savo šeimą, kad mano šeima būtų sveikesnė ir ten būtų daugiau normalaus santykio, jeigu ta mano šeima būtų grįsta lyčių lygybės principais, ar ne, šokių lygiavertiškų santykių. Tai aš pats galvoju ir apie savo gyvenimą. Man svarbu, kad aš su partnerė gyvenčiau kažkokį tai lygiavertį gyvenimą, kur mes nei vienas nenukentėtume dėl to, kad esam būtent vienos arba kitos lyties. Ne?
Tai aš mąstau tai kaip apie dalyką, kuris man pačiam asmeniškai rūpi. Ir jo. O koks žmogus gali save laikyti feministu? Nu, aš čia nenoriu būti šitas patentų biuras, arba, žinai, kur, arba registrų biuras, kur aš galėčiau sakyti, tas gali, o tas negali. Aha. Jeigu tą pasakytų negali, jeigu tą pasakytų gali. Man atrodo, feminizmas yra galingas tuo, kad jis yra labai labai įvairus ir esant reikalui susijungia į kumštį. Tai yra labai daug konfliktuojančių idėjų pačiam feminizme. Ir nežinau, tas pats, nu gal aš neteiksiu pavyzdžių, čia paskui diskusiją ilgai užsivelsiu, bet yra klausimai, dėl kurių feministės ir feministai į priešingas stovyklas sueina, ne? Bet aš nedrįščiau nei vienų pavadinti ne feministais dėl to, kad jie užima vieną ar kitą poziciją. Tai jeigu žmogus nori save vadinti feministu, jeigu jis asmeniškai nori, nes jisai mato tame prasme, jisai pasisako vienu ar kitų lyčių lygybės klausimų, nebūtinai visais, ne? Žmogus gali būti, pavyzdžiui, prieš lyčių kvotas. Ok, būk prieš lyčių kvotas, aš esu už, bet aš nesakysiu, kad tu esi nu, ne feministas. Arba vienas feministas yra prieš prostituciją, kitos yra už sekso darbą. Ne? Tai aš negaliu pasakyti, vienas yra netikros feministas, tik apsimeta, kad tokias yra. Ne? Tai čia nuo žmogaus priklauso ir aš gerbiu taip, kaip jisai save apsibrėžia. Nebent tai yra kažkoks labai radikalus pavyzdys, kur žmogus tikrai eina prieš moterų teisės, prieš lyčių lygybę ir sako, aš esu feministas, nepaisant visų šitų dalykų. Tai tada aš sakyčiau, gal biškai pasižiūrė, ką reiškia feminizmas. O kodėl feminizmas yra neigiamai vertinamas? Vieno atsakymo iš tikrųjų nėra. Yra versijos tik tai, kodėl būtent jis tapo toksai demonizuojamas. Didysis paaiškinimas galėtų būti toks, kad feminizmas, kaip ir bet koks socialinis judėjimas, jisai kritikuoja dabartinę situaciją. Žmonėm nepatinka, ne? Jie pripratę prie to, kas sena, gera, nuostabu, patogu ir įprasta. Ir jiem dabar kvaršint galvą apie tai, kad čia kažkas turi būti pakeista. Kažkas čia kenčia. Mhm. Kažkas čia nerimauja ir patiria nelygybę. Tai nepatogu. Tai būtent dėl to, kad yra nepatogu, kad kelia nepatogus klausimus, kuriais tu pats esi priverstas mąstyti ir galvoti. Tai priimama negatyviai, ne? Kaip kažkoks išpūstas burbulas, kaip kažkas, kas nėra iš tikrųjų svarbu, bet sureikšinama. Kita versija yra tokia šiek tiek gal istoriškai konkretesnė. Man atrodo, kad prie feminizmo demonizavimo labai prisidėjo žiniasklaida, kuri šiaip jau visais laikmečiais, kuriuos mes pamatysim, nu, kuriais mes tiesiog eisim ir stebėsim feministinius judėjimus. Visais laikmečiais buvo taip, kad žiniasklaida nesimpatizavo feministam. Ir žiniasklaida stengdavosi paimti labiausiai sensacingus įvykius iš feminizmo istorijos. Mhm. Nes tai labiausiai traukia skaityti. Taip, nes čia paspaus kliką, ten prieš 100 metų nusipirks tą laikraštą. Ne? Tai dėl to matyt tokio šaržavimo nuolatinio. Mes turim situaciją, kai feministės iš esmės atrodo mūsų galvose kaip didžiausios pabaisos kažkokias, ne? Užsiimančios super radikaliais dalykais, pjaustančios ten kryžius, ne? Ten deginančios lėmenėlės, nu nežinau, kažkas. Ir naikinančios vyrus. Nu tai čia jau ir taip aišku. Tai va, tai turbūt žiniasklaida čia tikrai prisidėjo prie to. O kodėl vaikinams irgi turėtų rūpėti feminizmas? Nu, aš manyčiau ir dėl savanaudiškų paskatų, kad lyčių nelygybė iš esmės kenkia mūsų fiziniai ir emociniai sveikatai, jeigu mes žiūrėsim nujautus tuos galutinius rezultatus lyčių nelygybės. Ir čia aš turiu labai konkrečius skaičius, konkrečią statistiką, pavyzdžiui, kad 10 metų vyrai gyvena trumpiau Lietuvą negu moteris. Ir tai atsitinka dėl to, kad mes turim labai didelę vyrų tokią savidestrukcinį elgesį. Kai jie ten, nu žinom, mes susirūko, geria,
vartoja, nusikalsta, darbuose persidirba ir darboholikai. Taip, ir ekstremalius darbus, ir darboholizmas paplitęs. Ir paskui, nu, savižudybės, aišku, čia yra didelė dalis. Mes turim tokius labai, va, tokius atvejus ir atvejų visumas, kai vyrai tiesiog save iš vidaus, nu, naikina. Ne? Tai vis pirmas tas punktas būtų, kad dėl savo gerovės. Taip, bet dėl ko jie naikina, aš pridėsiu jo, nepabaigiu minties, kad iš esmės prie šitų rezultatų prisideda situacijos, kai vyrai neįgyvendindami per nelyg tų aukštų stereotipų, jie jaučiasi pažeminti, jie jaučiasi apleisti, jie jaučiasi, kad jie neįgyvendina to vyro pareigų ir prieš savo šeimą jie jaučiasi tokie, nu, nevyriški, prieš savo žmoną, partnerę ir panašiai. Neįtikę lūkesčiai. Taip, tie lūkesčiai, kadangi yra, nu, labai aukšti ir labai sunkiai įgyvendinami, vyrai yra užprogramuoti jų tiesiog sufeilinti, ne, įgyvendinant jas. Tai ir kadangi, kaip jau mes šešnekėjom, vyrai negali kreiptis pagalbos, nes nevyriška, nu, tai jie skandina save, ne, šitose dalykuose. Ir čia tiesiog svarbu suprasti tą užburtą ratą, ne, kad yra, priežastys yra labai rimtos pasekmės. Tai ką atneša lyčių lygybė, tai būtent tą platesnį, liberalesnį vyrų vaidmenį, kad tu neprivalai būti tas tikras vyras, kuris visada laimi. Kuris nerodo savo pažeidžiamumą ir taip toliau, ir taip toliau. Tai feminizmas padarytų taip, kad vyrų gyvenimo kokybė pasikeistų ir pagerėtų. Tai aš manau, šitas savanaudiški motyvai. O šiaip tai taigi mes, nežinau, mesgi kaip visuomenė esam susitarę, kad lyčių lygybė yra mūsų visuomenės vertybė. Ta susitarėm ir priimdami konstituciją savo, kur ten irgi yra lyčių lygybės principas, na, numatytas, mes Europos Sąjungą įdami irgi priėmėm šitą vertybę, kaip jau ne tik mūsų asmeninę, bet ir apskritai viso regiono vertybę. Tai aš manau, kad tai yra pilietiškumo dalis. Lyčių lygybė yra tas klausimas, kuris įeina į pilietiškumo klausimą. Jeigu mes norim matyti savo valstybę progresuojančią, kūriančią, nestovinčią vietoj, nežiūrinčią atgal per petį į kitas, į savo praeitį, tai čia yra labai natūralus klausimas, dėl kurio mes visi turim sutarti, įskaitant ir vyrus. Aišku, labai, labai išsamei ir tikrai paaiškinant šito atsakymas, toksai privertis susimastyti iš tikrųjų net dabar. Nes aš tikėjau tokio atsakymo, kad dėl radikaliai, oi, pala. Pala. Jo, biškis. Labai įdomu, kad tikėjais atsakymo. Konkretus. Jo. Bet kokio tu atsakymą tikėjais? Nes aš irgi ne viską, nu, aš atsakinėjau klausimus ganėtinai skirtingai, žinok, jeigu tu sudėsi mano interviu į, su tais pačiais klausimais, nes, nu, jie kartais kartojasi. Nu, tai, žinok, nebus tų pačių atsakymų. Labai jau taip jau. Nes vis tiek neišmoksi, kaip eilėraščių. Ne, ir man vieną kartą taip atrodo, kitą kartą taip. Nu, pavyzdžiui, mes įsišnekam. Ir kartais atrodo, kad ta prasme, ta minčių seka veda prie tokios išvados, žinai, nu, mūsų pokalbėje. Ir su kitu žmogum kalbėsi, jisai kitu kampu paklausi ir tada visą į kitą pusę pasuki. Ir tai yra labai natūralu, nes šitas lyčių klausimas yra taip, jisai yra toks kompleksiškas, beprotiškai. Taip su viskuo susiję, su mūsų asmeniniu gyvenimu, kasdienybė, politika, labai labai visapusiškai tai yra įsiskverbęs klausimas į mūsų apskritai pasaulį. Nuo pat vaikystės dar pridedant. Nuo pat vaikystės. Tai gerai, mes gimstam, nu, ir tada esam apdorojami, ne, su tais visais lyčių klausimais, bet kokią mes istoriją turim, ne, prieš tai lyčių nelygybės, į kokią aplinką mes gimstam. Taigi čia daugybė visokių klausimų ir turėti vienos rūšies atsakymus, čia aš suabejočiau tokiu žmogum, kuris turi kiekvieną kartą vat, konkrečius atsakymus ir jie yra tie patys. Žinai, kas buvo iš viso, aš susimaišiau, truputį išplaukiau, pagavau tavo mintį ir po to prisiminiau klausimą tą praeitą apie kodėl neigiamai vertinamas feminizmas. Taip. Ir kažkaip man šovė dabar sureaguoti tą klausimą.
Bet tu gali sureaguoti, jeigu tu nori. Bet tai man patiko ir ten tas atsakymas. Tai ką, paskutinis klausimas. Mhm. Lemiamas klausimas. Tavo nuomonė, kas yra svarbiausia, kuriant santykius tarp žmonių? Ir tu tikėsi, kad aš originalą atsakymą pasakysiu, ne? Ne. Ką žinau, šiaip paklausiau. Įdomu. Visiems tarp kokių žmonių? Krypstam į romantinius santykius. Mm. Kad žinai, ar mergina turi, ar vyras turi būti po moters padu, ar kaip? Mm. Gerai, kad patikslinai, nes irgi labai dažnai sulaukiu tokias reakcijos, kai kalbu apie lyčių lygybę. Ir kai žmonės bando įsivaizduoti, na, kaip ta lyčių lygybė atrodytų, jeigu čia tos mano svajonės išsipildytų, ne? Mhm. Tai visi galvoja, kad būtų visiškai priešingai, negu yra dabar. Tai, kad vyrai užimtų moterų vietą, o moteris užimtų vyrų vietą. Ir kaip tu pasakėjai, vyrai būtų po moterų padu, ne? Skirtingai negu anksčiau būdavo. Nu, negu, sakykim, dabar yra. Dabar ne? Irgi kartais tai būna. Jo, bet jeigu mes čia bendrai paimam lyčių lygybės klausimą, tai turbūt situacija... Stereotipinė situacija. Taip. Tai man tada norisi, aišku, pereiti prie gilesnės diskusijos, kaip mes įsivaizduojam ir ar mes turim savo galvoje energijos ir tiek jėgos įsivaizduoti, kaip gali atrodyti lyčių lygybė, nesivadovaujant dabartiniais stereotipais, dabartiniu supratimu, kas yra lytis ir panašiai. Nes kai mes vadovaujamas dabartiniu supratimu, tai mums atrodo, kad lyčių lygybė yra tik tai rolio apvertimas, kad viskas bus taip pat, tik tai mes apsikeisim vietom. Ai. Jo, tuo tarpu, kai mes kalbam, nu, kai aš kalbu apie tikrą lyčių lygybę, aš nenoriu pasakyti, kad yra tik tai du galimi scenarijai. Vyras dominuoja prieš moterį arba moteris dominuoja prieš vyrą. Ne? Aš kalbu apie tai, kad mums jau nebereikės tokių siaurų moteriškumo, vyriškumo apibrėžimų. Mes kalbėsim labiau apie santykių dinamiką, apie santykių lygio vertiškumą, o ne apie tai, kas ką valdo, nes atrodo, kad šeimoje būtinai turi kažkas valdyti, ne? Nes mes perkeliam tą pačią logiką. Tai aš manau, kad tą lyčių lygybę nereiktų įsivaizduoti kaip tiesiog kontrastinga kažkokia situacija, dabartinė situacija. Aš manau, kad jinai ne tiek radikaliai pasikeis, kaip mums atrodo. Kad mūsų lyčių lygybės vizija iš esmės yra mažiau radikali, negu mes įprastai įsivaizduojam. O mažiau radikali reiškia, kad mes tiesiog susilyginsim vieni su kitais savo socialiniam gyvenime. Ir aš tikiuosi, kad ir tarp asmeniniam gyvenime. Ir mažiau bus to dominavimo, tų santykių, kurie yra susijęs su dominavimu. Tai dabar dar kartą primink savo klausimą. Kas yra svarbiausia, kuriant santykius? Mhm, kas yra svarbiausia? Man tai tas vienas žodis yra, nu, pagarba ir lygiavertiškumas, tas lygiavertiškas požiūris į vienas į kitą. Nepriklausimas nu, vienas nuo kito. Ta prasme, nu, tu negali savinti žmogaus. Jo, bet tu esi santykiuose priklausomas vienai par kitaip. Nu, bet ne tai, kad taip toksiškai, kad tu esi... neleidi eiti. Jo. Vien dėl to, kad tu nenori, kad jis eitų ar jinai. Taip. Aš tą pasakiau turėdamas galvoje, kad nu, vis tiek tu esi priklausomas nuo kito rūpesčio, pavyzdžiui. Jo. Nu, tu susirgi, ne, ir guli lovą ir tu negali išsivirti savo arbatos. Kažkas turi tą padaryti, ne. Tai tokiais atvejais, tai tu esi priklausomas ir turbūt nėra blogai ir mes to 100% lygio vertiškumo, tokio matematinio, mes ir neturėtume nu, padaryti. Ir tai nesigaus, nes yra vat įvairių situacijų, kur mes vienas kitam turim padėti, kur tu atsiduri mažiau palankesniai padėti negu kitas, bet kitas yra tam, kad tave išgelbėtų, tau padėtų, tave paglobotų, ne? Šiek tiek kelia įtarimą, kai tai yra nuolatiniai tokie santykiai, kad kažkas visada užstringa toje pozicijoje, kuri yra silpnesnė. Vadinasi, tie santykiai jau nebetampa lygiaverčiais. Tai vat apie tą dinamiką kalbėdamas, aš ir turiu galvoje, kad tiek vyrai, tiek moteris būna ir stiprus, ir silpni. Ir
jeigu mes kalbame apie asmeninius santykius, tai ta antroji pusė visada turėtų būti ta, kuri padeda kitam, kai jam prireikia pagalbos. Ir tai reiškia, kad jeigu mes laikysimės tokio principo, tai reiškia, kad mes lygiavertiškai žiūrim vienas kitą. Ne ta prasme, kad mes lygiavertiškai manom, kad mes esam vienodai stiprus ir nepalūštantis, bet lygiavertiškai ta prasme, kad mes galim visi klysti, būti silpni, būti pažeidžiami, bet ir būti stiprus, būti, nežinau, lyderiai. Panašiai. Ačiū tau už tai interviu. Daugiau informacijos šios serijos tema gali rasti mūsų Facebook puslapį ir Instagrame. Komentuok pastabas ir pasiūlymus, kaip tobulėti, nes tobulėti tikrai norim, tad nebijome kritikos. Be to, kokia tema tave domina ir norėtume apie tai išgirsti. Šį epizodą vedžiau aš, Faustas Ragauskaitė. Garsas suedidina ir ties techniniais klausimais man patarė Kristupas Grigalavičius. O tave atlydė iš šį epizodą ir išlydė iš jo Eimanto Leknicko bytas.